Treneri, ar esate patenkintas savo komandos žaidimu mače su Ventspils? Na, aš pasakysiu, tenkina galutinis rezultatas, nes pasiekėm pergalę. Ir aš galvoju, labai svarbu, kad vyrai suprastų, kad rungtynėse, kur ne viskas gaunasi polime, nelabai gerai pataikėme, ypatingai iš pokrepšio. Galima kompensuoti gerą gynybą, ką šiandien ir atlikom. Šiandien grinai gynybos geros dėka laimėjome rungtynės. Šiandieną iššovė, dar kartelį iššovė Kauno Žalgirio amerikietis Džeimsas Andersonas. Ar tai jau reiškia, kad jo sportinė forma tikrai tenkina klubą ir jo žaidimo kreivė? Na, aš galvoju, palei potencialą jis dar nepasiekė savo geriausios formos ir jisai, aš galvoju, šiandieną dar negali labai ilgą laiką žaisti vienodu ritmu ar taip, kaip jisai žaidė, bet aš galvoju, tam ir yra dabar pasiruošimo periodas, kad jis tą ypatingai fizinę kondiciją gerą įgytų ir tada galėtų jau žaisti taip, kaip jis gali žaisti. Aš labai jom tikiu. Šiandien, nesant Robertui Javtokui, Artūras Gudaitis tikrai sužaidė labai neblogai. Ar esate jo tobulėjimo progreso patenkintas? Na, labai norėtųsi, kad Artūras duotų poilsio minutės mūsų pagrindiniam centrui Robertui ir tuo pačiu, kad žaidimas mūsų neišsiderintų ir Artūras tikrai žengė dideliais žingsniais link to. Galbūt trūksta truputį tos dar patirties vis tik. Jisai į tą tokį aukščiausią lygį išsiveržė ne taip senai ir vienos rungtynės geresnės, kitos blogesnės, bet šiaip vaikinas progresuoja, o svarbiausia labai stengiasi. Treneri, prieš dvi dienas grįžote į Ispanijos, nes nori turbūtėlį pailsėti, atitrūkti nuo krepšinio? Na, kad aš galvoju, kad ta paskutinė pasaulio čempionato fazė, kur yra atkrintamosios rungtynės, jos yra, na, sakykim, tokios aišku, emocijų reikalauja, bet tai yra emocinis pakilimas, kur sportininkai to siekia. Jau buvo geras lygis, etapas pasiektas, jau gali būti faktiškai visada tik tai geriau ir tik tai gaila, kad nepasisekė rungtynės dėl trečios vietos. O taip, ten tas gerai praleistas laikas baigėsi, dabar labai džiugu, kad prisijungiau prie komandos ir galiu su ją toliau tęsti. Ačiū, treneri. Artūrai, šiandieną nebuvo Roberto Javtoko, tai gavai nemažai žaidimo laiko ir kaip esi pats patenkintas savo pasirodymu? Ai, nežinau, iš tikrųjų nelabai mėgstu vertinti savo pasirodymus, sudarim, keitėmės penktoj pozicijoje šiandien, gavau pasireikšti, o kaip sekės patys matė. Galbūt kitaip paklausimą, ar matys, kad komandos draugai negailė tavo perdamų, tai šiandieną nebuvo taip ir sunku su aukštaugais priešininkų varžovos stumdytis? Ai, tikrai ne pati aukščiausia komanda pasitaikė. Tai turim savo pliusų, bandėm juos ir išnaudoti. Vasarą dirbai su rinktinė, praėjo labai mažai laiko ir dabar jau Kauno Žalgiryje žaidė. Ar netrūksta to poilsio, ar dar kol esi jaunas, kaip sakoma, tų jėgų pilna? Jo, kaip sakoma, kol jaunas, tau lenki medį, tai lenkiu. Supratau, ačiū tau labai.